Labas vakaras, manau tikrai buvo geros rungtynės, be tų didesnių smigimų žemyn, kas pas mus pasitaikydavo, taip kad tikrai kaip treneriui, manau, tokios smagiausios rungtynės yra, žaidžia jauni, išeina jauni, rezultatas kyla, intensyvumą laiko, taip kad nu, tikrai geros pasisekusios rungtynės. Buvo tos nepasisekusios rungtynės Frankfurt, ar galima skirti, kad dabar, kaip pergalė, ar galima skirti, kad komanda kažkaip sureagavo? Ne, tai Frankfurte viskas ir buvo, kalba apie tai, kad buvo 20 minučių pirmų žaidime, ten gal 16 minučių žaidime, turbūt geriausiai šį sezoną gynyboje drausmingiausiai, nes buvo disciplina gera gynyboje. Mes antroji pusėje pametėm discipliną, čia pagrindinė buvo priežastis. Vėl žinojom žaidėjus, išanalizavę, gerai žaidėm pirmoji pusėje su jų silpnybėmis, antroji pusėje atidarėm jų stiprybės. Kaip Heslipo 2-3 taškiai, Murphy 2-3 taškiai, Robertsono kairę ranką prasiveržimą ir taip toliau. Tai nu, čia labai jau paprasta yra. Manau, čia visiems jau atsibodo tie patys dalykai. Tai, nu, čia privalomės ir sureaguoti ir žinom, kad nu, tokias rungtynės mes privalom laimėti paprasčiausiai. Tik tai klausimas laimėti ir kaip tu žaidi. Šiandien buvo ta gera koncentracija, gera komunikacija, to ko reikėjo. Treneris Cvirka sakė, kad nepavyko sulaikyti ne tik jūsų pagrindinių žaidėjų, bet ir tų atsarginių, tų jaunųjų žaidėjų, kaip galima įvertinti jų pasirodymą. Labai gerai, labai gerai. Tai tame ir yra krepšinėje. Tas smagumas treneriui yra, kai jauni žaidėjai išeina, jie duoda energiją ir rezultatas kyla dar į viršų. Nėra daromos klaidos, gal Davis truputį silpniau, nes vis tiek nu, buvo čia susirgęs, truputį iškritęs iš to ritmo. Dabar bus ta rinktinių pertrauka, prisijungs prie Perlo, vėl gaus tų žaidybinių minučių daugiau ir vėl įeis į tą ritmą gerą. Tai. Savas kažkokias problemas turbūt išsispręsim ir individualiai galėsim daugiau išsispręsti, kas sveikatos problemų turi, kam reikia įeiti, kaip roko geresnė gal fizinė kondicija, kažkam daugiau pailsėti ir užsikrauti truputį, taip kad bandysim irgi išnaudoti. Kalbant apie tas sveikatos problemas, ko gero Kreimerio sugrįžimo dar negalima kol kas laukti, bet kaip sekasi apskritai jo rehabilitacija, kaip viskas eina pagal planą? Kol kas eina viskas pagal planą, taip kad ir mes patys esam tam laukime. Tas visas sezonas toksai pas mus ir gaunasi. Sprendimų priėmimas reikia laukti. Dabar ir vėl laukim. Dabar buvo ta nepati geriausia komanda atkarpa, kalbant apie Europos istoriją, dabar eina rinktinių langas. Žinant, kad išvykstate jūs, žinant, kad išvyksta dar keli žaidėjai, ko gero šitos pertraukos gali pasiimti jūsų komandą? Kaip ir kalbėjau, pirmas dalykas, kam reikia žaisti, kaip Deivį reikia tą žaidybinio ritmo daugiau. Jisai su Mareku gaustą Perlę žaisdami. Žaidėjai, kurie žaidė per daug minučių jau šį sezoną, gaus truputį poilsio ir po to tas kitoks darbas, kad fiziškai pasikrauti. Taip kad nu, visi individualius planus ką gaus ir po to komanda vėl pradedam antradienį vėl su komanda dirbti. Taip, planai yra ir viskas. Grįžtant prie rungtynių, Martynas Jokadas labai linksmas, toks šimtasis taškas yra pas jūs kažkokios tokios tradicijos šimtoje taškoje. Manau taip, klauskite Echodo, ką jis turės padaryti. Kažką jis turės nupirkti, ne? Nežinau, ar nupirkti, ar padaryti, ką nežinau. Taip, rungtynės man buvo labai blogos ir aišku, rytas šiek tiek kitokio lygio komanda, bet aš skaitau, kad jeigu išeina aikštelė, turi kiekvienas atiduoti save, bet iš kai kurių žaidėjų nematau nei supratimo, nei kažkokios kovos. Taip, išeinat, būna, padarė kažką, nepadarė. Čia ne polime, aišku, kokios mūsų galimybės šiuo metu yra, tokios yra, bet gynybui. Jeigu kiekvieną kėlinį mes 4 baudas susirenkam tik 9 minutę arba nesusirenkam, o mums metą iš greitų, jie įmetė 31 tašką, daleiskim, iš pokrepšio, nesubauduojam ir prašau subauduoti, turbūt nedaina ir nežinau, ar prašyti reikia, bet tai aišku, čia mūsų bėdos. O šiaip tai pagrindinis 31 taškas jų greitam polime ir jų saliukas 61 taškas mūsų 16, tai aišku, mūsų nefunkcionuoja saliukas. Nėra keitimo, kurie duotų rezultatą. Užsiminėte, nereikia, kad lygių skirtumas yra 39 taškai ir buvo galima geriau skovoti.
Tai skaitau, kad aišku buvo galima geriau sukovoti. Tas lygių skirtumas, tai yra žaidėjų lygių skirtumas, bet jeigu tu nori geriau sužaisti, atiduodi visą save, giniesi, nebus tokio skirtumo. Bet jeigu tu taip plauki pasroviu, tas skirtumas toks ir susidaro šiandien, nieko nuostabaus. Jūs užsiminėt apie to žaidėjus, kuriems neišėjo šiandien sužaisti, ar mes kalbam apie tarp jų ir Simą Buterlevičių ir Regimantą Miniotą? Nu, aš Miniotas nepasakyčiau, jis kovės ir Buterlevičius kovės pagal galimybės, matyti šiandien, šiai dienai tokios jų galimybės yra, ką jie galėjo, bet aš neturiu dėl kovos pretenzijų, bet yra ten eilė žaidėjų, keli, kurie paprasčiausiai nesupranta, ko iš jų norima, jeigu sakai, išeina, priima kamuolį, padarai vieną baudą. Keturis kartus nepadaro tas pats žaidėjas, nežinau apie ką kalbėti, nusėda ant suolo. Čia ir yra lygio skirtumas, kad išpildytų, kas pasakyta.